išvežimas gana nesunkus. Čia kitą šitą namą išrinkinėsiu, bet šitą tiesiog išsirinksiu, kad galėčiau vežti jį tiesiog šlifuoti, tikrinti sandarumus ir kaip sakant, viskas būtų ready. Reikėtų galvą bent jau nusimti. Tai va, pažiūrėsiu, nes teoriškai, aišku, aš galiu šitą nusišlifuoti, čia galiu ją užsidėti ir tarkim nuo to tik tai velenėlius tai turėsiu, nes realiai to galva skiriasi tik tai velenėlių ir tai vienu. tą velenėlį tiesiog, kadangi vis tiek kartais sudėti kitas dalis išvelindėtų, galva, tai pasilikta atsarginė galva. Tai sakant, daugiau net iš to vidaus bent jau, taip ir nieko nereikia. Yra dar keletą žmonių, ką planuoja įdėti, tada aišku, čia tokių vienų ir kitur nusėdžiau, kas nebuvo prisika, bet nesvarbu, turiu du variklius, tai manau, jeigu trūks kelių varžtų, aš jums tikrai sudėsiu, kaip sakant, bet viskas gana nesunku, čia iš tikrųjų daryti keletas dalykų, biškai visai lengva nusiėmė, bet tarkim, čia yra vandens pompa, aš ją nuėmiau visą susformuoti, aš man kažkur numečiau nervus buvo, tai tiesiog aš vis tiek per kitą vandens pompą, planuotis man nereikia, aš noriu elektrinio, kaip sakant, tada jie šičia keisis, jie atsisukti keli vaštukai, nusijima, čia žinot, galima pasidaryti, bet tiesiog, kaip sakant, rast nesunku tą informaciją, gal parodysiu labiau tiesiog, ką atkreipti dėmesį, pasiėmiau dar savo tepalo aušintuvą, jį biškelį tobulinsim, tepalo aušintuvas čia, skauti, plus reikia galbūt šitas gumilės pasikeist, tarpinukis, vis tiek oro įsūdumo kolektoriaus tarpinukis keisis, kaip sakant, daug tokių įvairių dalykų keisis, kad nebūtų taip, kad vidury važiavimų pradėtų tokį dalyką įleisti, arba vidury sezono ir vėl ardyti kai kurios dalykus. Tai va, renginėje pavalį parodysiu kaip toliau, kaip atrodo viskas. Na, štai nusėmėm jau lentelės ten, tarpinė liko ant medinį, tikrai garantuotai, kad vanus, kurie jau tenais, tarpinukis irgi bus visi ant medinės, tai jau čia būtina bus pakeist, dabar reikės nusimti pompą, lentelį, coverį šitą, čia irgi matau, kad karterio tarpinė visiškas medinis dalykas, tai, na, viską reikės pasikeist. Bet tai gerai, bent jau dabar viskas aišku, kaip sakant, bus, matysis ir bus bent jau padaryta, žinosiu, kad bus padaryta. Toliau, viena problema, tai šitas neatsisuko mano orinis, jau tai senai pas mane ir tai gaunasi miškai per silpnas, nepaėgė. Plius, kas tikrai bus daroma, tai va, tarpiniai grandiniai labai lengva, juda lengvai, čia nieko nėra, nu, žodžiu, čia šitų motorų problemos, kai nusisukinėja tepalo vašeliais, atsisuka šitas vaštelis ir kaput motorų. Tai tvarkysim šitą ir kas dar, tai va šitas bus eis nuo ano motoro, nes ano motorė jau yra padarytas, yra su normalia šle. Ir žiūrėsiu, mačiau, kad yra upgrade'as, kad padaryti, kad šitas būtų įsitempę šitą grandinį. Tai yra įtempėję dėti. Dabar nepasakysiu, nuo kokios mašinos deda, bet yra net matiniais kokiais parašyti, jau kažkur mačiau. Ir manau, kad bandysiu rasti dėti, tai ne tik tas upgrade'as, kad būtų, kas įtempė tą grandinę, kad nesidaužytų, na ir mažesnė tikimybė dar atsisukti ir nusukti. Vis tiek tokie laisvumai, kai gali pirmyn atgal vos ne trimpel, tai, nu, mano akim tai nėra pats geriausias dalykas, tai, manau, verta irgi pasidaryti. Na, reikės vidurius išsiimti, kaip sakant, bet reikės pirmą šitą varžtą atsisukti, nes reikia pirmą priekinį apsangą nusukti. Tai nėra labai daug darbo, bet yra. Ir kas man visai patiko, tai, tarkim, tai pasakykim, kad variklis nebuvo žiauriai prižiūrimas, tepalas yra tokio, matau, kažkas keitė, nes labai daug juodumų, tai nežinau, žiūrėsiu, galbūt tiesiog reikės pravalyti, kokius savo su ledu galbūt žiūrėsiu, kiek kur kas prieisiu, tai, kaip sakant, šitą dar pagalvosiu, pasiklausinėsiu, kas ką gali patarti. Tą tarpiniai, nes vis tiek, kaip sakant, reikės dar
žiūrėti, ar viskas visur gerai, kaip sakant, ne viską pats galiu, ne visus įrankius turiu. Tai šitas bus padaryta, nusimsiu per galvą vis tiek. Taip reikia, kaip sakant, plius aiškinti dėl paviršių, kaip dėl tarpinės, kad nebūtų vėl vidury sezono vėl gerai, aš nelendu tarkim tai tarpinės, tai galvos, vidury sezono pradeda prapučia galvos tarpinę. Šitas motoras pas mane nevažiavęs, nes motoras pas mane nevažiavęs. Tai nes iš to geriau, kaip paskui per galvą verstis į galvo, kaip išsisukti iš situacijos. Tai geriau pasidarysiu dabar, aišku, kainuos pinigų, bet bent jau būsiu užtikrintas namus. Aišku, tikėsiu, kad nebus kažkokių kablų motore dėl šiaip savo. Nes visko pasitaiko. Kaip matot, motoras tokioj būklėj tuoj bus dar blogesnis. Tai va, variklis suskarstas. Viskas viduriai išimti. Galėmėliai. Dar radom vieną bėdelę, tai iš tikrųjų gerai prisardėm. Su žvaigždės varo su laikiklius piloklė. Sadėžiai dar detalių, aišku, daug detalių reikės persirengti. Salnikas. Kitas salnikas, visada reikės persirenkinėti. Čia yra galva irgi reikės nešti, tikrinti. Galima pačiam, bet ir aš vešiu, stengiau greičiau, ką šlifuoti. Plotą irgi tą patį tikrinsim, nes aliuminis, tai pasitaiko visko, tai geriau būsiu namus. Plius reikės grandinį išraužiklius, nes jau buvo tikrai niekada nejudinti. Tai jau pradėję vos nelūžinėti norėjo, labai nesunkiai. Na ir kaip matot, variklis tikrai nėra pačios geriausios būklės dėl tepalų keitimo. Tai manau reikės dar nuvežti, galbūt kažkas biškį galės pravalyti jį giliau, praplauti iš tikrųjų, nes kai kur net gana stipriai apsinešę yra ypač pelenėlių dalyse. Va, tarkim, tepalo kailinę, tai manau reikėtų suvalyti šitus dalykus prieš susidedant, kaip sakant, tai reikės pasiieškoti, kas gali tai padaryti. Tiesiog susidėti gražiai motorą. Na ką, taip šitam motorui viskas. Bus sekantis, darysim sekantį, tada jau turėsim paruoštą šitą ir galėsim sumetinėti viską į vieną, kaip sakant. Nes nuo dalių tikrai iššūviai pagrindę reikės ir greičiausiai va šitos pompos, kuri gali netgi skirtis, nes čia yra, tarkim, vientisa, čia yra to MPM2 pilūno, o MPM4 eina jinai tokia dalis galbūt ir tada kitas coveris. Bent jau spėju. Gali ir šitokia tvarkyta sudėta. Na tik jau valdysiu, iš tikrųjų pamatysiu, kas tenais kaip sudėta, bet čia tik tai, kai parvažiuos šitas detalės. Tai va, motoras jau iškeliavo vienas, kas toliau. Tai va, pasidarėm kol kas pirmąją pynę, tai yra į galą einančią. Čia dar prieitsinčiu kol kas. Bet štai, išeina laidai, eina tenais į galą, gale štai va laidai ten, taip pat susižymėjom iš karto lempas, pasiėmėm tiesiog paprasčiausiai, čia pasijungėm pakrovėją, ant pakrovėjo dedi yra minusiukas, pliusiukas, va, minusiukas net pajungtas, tada tiesiog lieti, minusas dažniausiai rudas būna, tada tiesiog lieti laidą, nusižievinės lengvai ir tiesiog žiūrėk, kas dega. Ir tiesiog susižymi, jeigu, tarkim, neturi schemos. Jei turi schemą, tai galbūt jo su schema ir viskas. Na ir tada mano ateinantys laidai, aš juos dabar susivadinau kaip noriu, kuris noriu, kaip sakant. Ir aš tiesiog juos pagal pavadinimus junginėsiu, kaip sakant, izoliuosiu vis tiek. Galbūt dar patvirtysiu biškelį, kad atrodytų vientisiau, o ne išsipašę laidai visus galus. Na ir jis tiesiog pasijungs tenais priekyje į elektros skydinį. Čia užsidėjom dabar tą senąją panelę, kuri normaliai neužsideda. Tiek maždaug, kad tiesiog matytųsi maždaug kur kas. Tai panelę planuoju kažkur tenais ir palikti, kaip dabar jinai stovi, arba šiek tiek pakelti jos galą patį viršun. Bet reikia dar žiūrėti, kaip
padaryti, kad realiai su šita skyle nesusikirstų normaliai, nes aš galvoju, kad šitą skylę reikės tiesiog uždaryti. Aš pradžioje turėjau biškį kitų idėjų dėl pečiukų, bet dabar jau kaip ir nusprendžiau, kad nesąmoniai nedarysiu greičiausiai. Tai arba uždarysiu aš ją, arba kažkokį paliksiu, nežinau, mini filtriuką, kad iš tos vietos eitų paimti iš išorės, tarkim, kažkiek tai oro. Kad, tarkim, ne vien viduj cirkuliuotų visas tas oras, o kažkiek iš išorės, kad, kaip sakant, veidytųsi automatiškai ta mašina labiau, arba pečiukui net pačiam naujo to oro paduotų. Tai bent jau tokia kaip ir idėja, galbūt arba padarysiu tiesiog šitą užglušinsiu, padarysiu tenais, tarkim, skylutė ir nuo jo šlangą įvesiu į tą. Šiaip čia logiškiausia būtų, bet čia važiausia, kad jau dažyta, jau galima, nesinori virinti, bet aišku, jeigu reikia, čia, kaip sakant, nedidelė bėda, galima viską perdažyti naujai. Na ir pradėjau rinkinėti vairo kolonėlį. Susidėjau biškelį bent jau, kad galima būtų pakeisti su šitą. Tai greičiausiai neužilgo tą darysiu, nes jinai netrukdo, plus padeda pačiam važinėjimui iš jį. O šitą galima, jeigu išeis parduoti, išeis, nežinau, į metalą. Bet jau bus bent išimtai įdėta tas, kas reikia realiai. Tada, kaip sakant, matai viską, kaip kas yra. Nes šita šiek tiek didesnė, aišku, ne čia nieko nesimaišo. Bet tai yra ta detalė nauja, reikia sudėti. Aišku, dabar galvoju, gal dar reikėtų duris susidėti. Nes vis tiek į laidą ateis dar į duris, nes reikia bent jau priekinės, nes reikia pasidaryti langų atidarymą. Dėl galinių langų dar galvoju, čia va prisipjausčiau visas fiškės iš to senų, kad galėčiau lengviau sujungti, kad nereikėtų tas fiškės arba gamyti fiškės nuo ano. Tai fiškės galvoju originales galbūt naudosiu. Tai iš esmės čia va teisingai panaudojau susidėjimui visokių varžtų visko, kad lengviau būtų. Ir dar pasidariau įvairius pasižymėjimus, kur kas stovi, kad lengviau būtų. Jeigu po ilgesnio laiko surinkinėsiu. Tai va, dėl šitų fiškų galvoju, kad tiesiog naudosiu jas ir sudėjinėsiu. Tai yra ir galinių tiek durų, ir priekinių paėmiau durų fiškas. Jos automatiškai bus susisandariai, su skyle negaus tiek daug iš išorės purvų, tai čia yra kaip ir toks neblogas pliusas mano akimis. Ir realiai nežinau, kaip dėl galo daryti, ar daryti irgi tenais, tarkim, užraktą elektrinį palikti, ar ten tik tai, nežinau, ištraukiamas ir viskas, galbūt tik ištraukiamas, tada jau komotoriuko nereikia, galbūt, nežinau, irgi langus tuos pačius daryti, atidaromus ar ne, šiaip kaip ir lyg ir net nebūtina, priekiniai turi būti atidaromas. Nu tai čia, kaip sakant, viskas bėgė. Tai štai, motoras, kaip matot, nebėra, išvažiavo. Išvažiavo ir labai gerai. Nieko gero, nes jau kalbėjom apie jį, gali būt biškį bus brangiau. Nu ir ką padarysi. Tai va, kas toliau. Durys atsirado. Biškelį atsirado tūrio ant mašinos. Aišku, dar žiūrausi, kaip ką darytis. Bet irgi vienur išsiėmiau tą, kitur išsiėmiau tą, kaip sakant, pasižiūrėjau dar biškelį, bet tarkim, išsiėmiau visą laidyną, nes kiek mačiau, kiek eina bent suprasti pagal tas, kas parašyta reglamente, tai durys nebūtinai, ta prasme, paračiaus durys turi atsidarinėti iš išorės ir vidaus, bet langas rašau, kad nėra apribojimų, ta prasme, ką nori, tą darai. Tai aš tiesiog išimau laidą ar paliksiu. Užaky duris eina va šitaip, atsidaryti, čia jau reikės padaryti greičiausiai tą rankinėlę, kaip sakant, seną uždėti, ir kurios greičiausiai nebeturiu, tai reikės rankinėlės nusipirkti. Na ir svarbiausia, jos realiai atsidaro, kaip matot, iš išorės. Tai va, ką dar pasidariau, tai iš tikrųjų pasikeičiau biškelį pačioj šiuotoj lentoj. Atsirado viena reilė, kuri dabar tokia biškinė į temą. Bet ką padarysi? Tai ta reilė
tiesiog pakeičia, kad pas mane galėtų būti posūkiai. Aš tada, kai dariau tiesiog apytiksliai, nežinodamas tiksliai tos vietos ir tiesiog norėjau visą pasidaryti. Tai gal tokia kaip mini klaida, bet nėra labai baisi, labai nesunkiai įsitaisė. Gal biškai ne taip gražiai, kaip prieš tai atrodė, bet viskas, manau, gerai. Tai tiesiog dabar per šitą rėlę eis elektra ir jinai tiesiog nutraukinėja, kad mirksėtų posūkį. Tai iš esmės viskas ok. Na ir dar reikia sugalvoti pilnai, kaip šitą prisitvirtyti lentą iš esmės. Šičia tai gal net tiks tie užtraukėjai iš tikrųjų. Plastikas prie plastiko, žinot, nenusitrina. Tai tenais galbūt tvirčiau gale kažkaip tai. Na ką, ir dirbam toliau. Ai, dar teisingai. Uždėta vairo kolonėlė. Jau vietoje atrodo tikrai net gražiau, sakyčiau, negu ta elektrinė. Tik vis dar viena bėda, tai yra vairo trauktų angaliai. Nusipirkau kitos firmos. Tai yra pakankamai geros, bet nebuvo pati brangiausia. Atrodo viskas gerai, bet nusiėmė tą žiedelį, kuris laiko, tai yra šitas žiedelis, kad giliau neįlystų, kad būtent įlystų giliau. Ir dėja tai nepadėjo. Vis tiek remiasi biškelį į ratą. Čia 16-kinis, dėl to nesiremia į šitą. O tenai senoji pusė yra 15-kinis remiasi. Tai kalbėjau su vienu žmogui, jisai sakė, įdėjo Longfender jau. Tai bandysim persipirkti, tiesiog dėti kitus ir žiūrėsim, tikriausiai neliesti, tai turėtų būti viskas gerai. Bet aišku, toksai jau biškai išvaistyta pinigų, bet nu ką darysi. Na ir ką, toliau žiūrėsim. Tai dar tą galvoju, kad vis dėlto pakeist, nes neatsimenu ar minėjau, bet iš esmės, kai dėliojau aną kartą, sugadinau aną stabdžių puslę ir šičia nusipirkau iš angliško variantų. Atidavėjau iš pigiau, galvoju, ai, nieko ten man netrukdys, kuo ten skirsis, kad iš kitą pusę išeina dar lengviau, dar pigiau. Bet dabar, kai žiūriu, kai išeina į tą kitą pusę, aišku, padaryti viskas ok, viskas įmanoma. Nėra čia kažkoks tai kosmosėlis, bet, na, tikrai nepatogu, jeigu druk reikėtų aptarnauti, tai yra pakeisti, tarkim, stabdžių puslę ir jau automatiškai šičia tie mano vamzdeliai, tai nežinau, aš galvoju, kad gal reikėtų vis dėlto persipirkti ir kaip sakant, įsidėti taip, kad būtų šitoj pusėje, kaip ne angliškam, o europietiškam variantui. Tai tada išeina tiesiog iš čia ir žemyn. Nei varikliui maišo, nei ką, nes viskas, kaip sakant, toli. Čia yra įsiurbimo kolikas. Tai čia dar biškelį yra atstumo, kaip sakant, nuo visko turėtų būti pagal viską. Tai manau, čia tikrai tame nebus problemų. Tai galvoju persipirkti galbūt. Nu, jei ne, tai darysiu ant šitus. Na ir vis dar klausimas, kur normaliai padėti šitą daiktą. Bet noriu užsidėti būtent elektrą pilnai, tada automatiškai galima šitą jau laidą pasidaryti, persivesti į priekinius langus, nes priekiniai langai turi darinėtis, tai būtinai tiesiog atsivedinėti tokius dalykus, laidus, kai kur tuos, kuriuos trūksta, kaip sakant, nes galvojau, kad dar reikės vos ne į galą, bet paskui pasiskaičiau, kad greičiausiai kaip ir nereikia papildomų į galą. Tai paskui tik tai reikės nebent dar susigalvoti, kur padėti dar vieną panelę, kur bus jungtukai tiesiog atskirai. Ir viskas. Tos elektros, kaip sakant, bent taip man kol kas atrodo, kad žymiai mažiau ir paprasčiau, kai yra perdaryta ir gražiai, kaip sakant, stovi viskas. Tai va, čia tokios pagrindinės problemos, iki kol variklis neatėjo. Kai variklis ateis, tai bus dar viena problema, kurią galvoju dar kaip įspręsti, tai yra smagratis. Aš norėčiau dėti 6 bėgių dėžę, bet kiek žiūrėjausi, eina išdėstymas tas pats kaip čia, tų, kaip sakant, skylučių, bet problema tame, kad reikia smagratį kitokį, kuris yra šiek tiek, dabar neatsimenu, labiau man atrodo atsitraukęs į išorę ir tada starteris netinka. Bet žiūrėjau ten tokių sprendimų būdus biškelį, tai galvoju, kad lygtais gali būti dėsiu nuo automatų tiesiog žiedą, jau tenais nupirktas yra ir ant viršaus tiesiog uždėsiu kitą lengvaus masės smagratį, vienmasį greičiausiai, kuris iš vis gali būti net neturės to žiedo realiai, ir jis tada bus pakilęs ir viskas. Nes galvoju, galbūt net
pagal žiūrint konstrukciją, tai atrodo, kad tas smagratis tos dėžės net nelabai kaip atrodo iš tikrųjų. Plius tik dvimasis, jei gerai mačiau, eina, nebent aftermarketinis aišku, bet galvoju galbūt dėti nuo 8 PM4 motoro iš viso smagratį vienmasį, tai M50 gal tiksliau, ir tiesiog jį išlengvintą, kaip sakant, bet jį man reikėtų pakelti tada atstumą nuo šitos plokštės, kaip sako. Na, tai da, šitą vietą pagalvosiu ir labiausiai gal pagalvosiu, kai bus ant ko užrinkti ir kaip kitą uždėti dėžę, nes ant šito nelabai noriu judyti dar kol kas. Na štai dar vienas darbas, nepabaigtas pilnai, bet bent jau dalis. Tai yra, kaip prieš tai ėjo iš priekio į galą, tai va dar pasidarėm gale. Įsidėjom į tokius, galbūt reikės biškį jei kas jų padažninti, kad dažniau daugiau būtų, mažiau judėtų, mažiau atsiremtų, kaip sakant, tai čia mažesnė tikimybė nulupti tiesiog, bet va, suvyniota, čia aišku jau nejau įkišti į šitą, tai tiesiog yra izoliacinė, ten iki galo ir ten dar išėjimas į lauką laideliui, jeigu ant buferio bus numeriai. Bet dar galvosiu, nes tas buferis karts toks dalykas, kur pranyksta. Tai žiūrėsiu, kaip dar šito. Arba pasidarysiu kažkaip, kad nueitų, tarkim, į viršų, per skylutę į bagažinę. Tarkim, bagažinės mažesnė tikimybė. Bet jeigu, tarkim, bagažinė nebus atidaroma, nuimama, kas biškį gal būtų blogiau, net nežinau, gal jau. Bet jeigu būtų, tarkim, nuimama, tai tada ne visai tinkantis dalykas, daugiau žaidimų. Na, dėl šito skau žiūrėsim, bet jeigu kas jau laidas yra, tą laidą ten apsukti į kitą pusę, prilituoti biškelį ir nuvesti į viršų, nėra tokia didelė problema. Tai va, šičiais nueina, dabar dariau per vidurį, atrodo viskas gerai, da, aišku, ir skaičiavaus jo ilgį, plius minus per vidurį, tai normaliai užteko, viskas gerai, gal net vos daugiau, bet šiaip normaliai. Tai atrodo kol kas, kad šis neturėtų niekam trukdyti, aišku, per vidurį darais stabdžių vamzdelis viduje ir kuro vamzdelis. Ir čia kažkur gale tikriausiai įsišakos, arba čia, nežinau, dar žiūrėsiu, kas patogiau. Įsišakos į vieną ar į kitą pusę, tai reikės greičiausiai perlipti arba virš, arba kišt po laidu. Bet bent į vieną pusę, kaip sakant, bet tai čia maža problema dėl to, manau. Na ir priekyje ant tos panelės, kaip sakant, laidam jau iš karto pasijungiau, į kur yra posūkiai ir panašiai. Aišku, laidukai jau, kaip matote, to pačiu yra pažymėta, tenais yra leiblai, kas yra tokie. Aišku, čia reikėtų apsisukti, kad gražiau biškelį būtų ir mažiau mataškuotųsi, bet čia, manau, biškelį vėliau, kai jau būsiu susijungęs viršutinę dalį, tai yra viršų yra išėjimą į pajungimą, tai yra į mygtukus. O šitą, kaip sakant, dalis eina visa pačia į tarkim, langai, ten stabdžiai, posūkiai, gabaritai, priekis, galas ir panašiai. Tai va, tai tipo gausis, kad kai daugiau susijungs, tai galima tiesiog bus subrendryti daugiau jų, kad mažiau čia kabotų, mataškuotųsi, nes dalis eis į priekį, dalis į kairę, dalis į dešinę, čia dar biškelį. Tai va, viskas bus paruošta, tada galima bus gražiau padaryti, realiai. Bet tas laidas šiaip neatrodo labai prastai, kad tai, aišku, dar čia kaip matos deškės nenukirptos, bet gal nukirpsiu vėliau tuos antgaliukus jų, kai labiau tiesiog bus mažum, dar reikės kokį šalia mais laiduką kokį pritraukti, tiesiog nukirpi, uždedi naują ir tiek. Galbūt net jų patankyti reikės, kad gražiau biškelį atsistotų. Tai va, kaip sakant, dar čia biškiai eigoje, bet pagrindas jau yra, nuo ko pradėta. Ir kai atsidurs šitas ant viršaus, tada bus galima pasižiūrėti, kur bus mygtukai, galbūt net sėdynėje įsidėti. Ir tada pasižiūrėti, kur patogu, tarkim, visi tie start stopai, ar ten, ar valytuvai, ar dar kažkas. Tai viską patogiai pasidaryti, viską patogiai išsivesti, kad būtų viskas pasiekiama, o nereiktų atsiseginėti diržų, kad pasiekti užkūrimą ar dar kažką. Tai va tiek. Kai viskas susidės, dalis tiksliau susidės, bus aiškiau, jei kas galbūt naudosiu originalią, išsipjaustysiu kaip nors, kad eitų panaudoti. Na, čia dar matysiu eigoje.
Na ką, tai dar vieni darbai padaryti, tai durelės uždėtus, kaip matot. Šičia dariau, aišku, langai irgi reguliuojami, elektrinė yra, bet langai bus reguliuojami tiesiog ranka paspaudus, pakreipus kaip reikia, vieną kartą atsireguliavai ir realiai gerai. Kant viskas tuščia bus uždėta apsauga dar, kiek matau, tai šitos durys šiek tiek turi iškilimų, bet nėra daug, tai manau, turėtų viskas gana nesunkiai susidėlioti. Langai, laidos ateina, nueina ir langai, kadangi būtina, kad kilnotųsi, dabar, kadangi mechaninio neturiu, nelabai noriu užsiimti čia ieškojimu ir čia svorio tai neišloši daug, keli šimtai gramų tikriausiai geriausiu atveju, tai, kaip sakant, vos ne motoriuko svoris ir laidų biškelį. Tai bent dabar tikrai darysiu priekinius elektrinius, dar šiek tiek net patogiau, nes realiai tai paėmus, tai vos ne langų tikriausiai sukimas kažkur mechanizmas čia atsidurtų, tai nežinau, nieko įspūdingo. Tai va, tai pasidariau laidus, nusivedžiau tenais, dabar aišku dar niekur neprisikabinau, bet prisikabinsiu. Sakau, biškelį noriu susižiūrėti normaliai, kur laidai, kai nueis į priekį. Ten va laikikliukus pasidariau, kaip sakant, aišku, toks labai paprastus, bet pasidariau laikikliukus, kad kabotų biškelį lengvai žemyn. Manau, šturmanai netrukdys, nes, kaip sakant, kojom vietos nemažai, jei labai jau tikrai matysiu, kad trukdys, nu tai ką, tenais patrumpini, perlenki per naują laikikliukus ir jinai pakyla į viršų realiai. Laido tikrai manau, kad ten dar užteks, nes aš specialiai darau, kad tai nueina į galą ir tada iš galo eina į šičia, tai mažiau maišuosi ir mažiau kliudų. Kaip sakant, paskui kas darbas su laidais, tai eilės buvo labai paprastai jungęs be jokių tenais, kaip sakant, mandrybių. Suradau tą, kad reikėjo biškį pakeist, bet kadangi visos nupirktos 5 kontaktų, tai tiesiog reikėjo laiduką vidurinį sujungti į minusą ir realiai viskas gavosi. Tai aišku, nesu tikras, ar pasiskaičiau pakankamai reilių ant visko. Bet jeigu kas tas reilias, tai labai nesunku čia pridėti realiai. Ta prasme, tiesiog pasiimi, kaip sakant, pridedi, prigrėži laidukus, atsimatuoji, dar čia yra tų laisvų vietų, pasijungai tas laisvas vietas ir turi, kaip sakant, papildomai dar daugiau reilių. Tai aš dėl to ir tokį konceptą dariausi, nes yra, tas būna toksai dešas perkamas, kur kiti mačiau naudoja. Ir jis kartu su reilėm yra, bet jis toks kaip ir elektroninis, biškelį bijau, kad neatsirastų problemų ateityje, tarkim, kažkas neužlūžtų, nenusirastartuotų vidury vos nevažiavimų. Tai manau, geriau realiai senas, aišku, biškai sunkesnis gal, bet vėl čia keli šimtai gramų, nemanau, kad pralošau, čia jau toksai be jokios papildomos elektronikos, tik tiesiog mechaniška elektra, paprastoji elektra. Veikia ir viskas. Tai pradėsiu jungtis dar toliau, nes tarkim gabaritai eis, manau, vienas laidas, tiesiog įsišakos čia laidas ir nueis į priekį, kaip ir nueina į galą. Tarkim, galbūt nuo ilgom reikės pasidaryti, prieš rūkus, manau, nedarysiu į priekį, nėra ten kojų. Greičiau darysiu, arba darysiu prieš rūkus, bet darysiu, tarkim, bendrai su būna nakties lempom, tarkim. Tai vėl atskirą laidelį įsivedai, palikai, tarkim, jungtukę tenais kur nors, kad kai nereikia nusiėmė tą, kai reikia uždėję jungti, pajungė ir viskas, kaip sakant. Tai čia, kaip sakant, tos bėdos ateityje, bet viskas plius minus paplanuoti ir manau turėtų išeiti nesunkiai padaryti ir jeigu reikia, nesunkiai pergamyti. Ir, kaip sakant, iš čia įsėmiau visus tuos bereikalingus laidus, čia, aišku, svorio neišlaušiu, bet tiesiog nesimėtų, viskas nepatogiai ir negražiai ir nebarška. Laidus visus, kur dariau, bent jau susukau, jeigu ir nekišau. Užsidaro ir va, biškelį. Tūrio mašina dabar jau turi. Aišku, potas ne toj vietoj, bus ten. Tai va, tai turi kaip ir to svorio dabar jau su durelėm iš karto daugiau. Dar juda. Šiaip ne taip. Tai va, ir toliau kiti darbai, bet tarkim jau į galą lempos visos jau padarytos realiai, tai kaip ir
tas toksai darbelis, kuris atrodo nedidelis, bet galiausiai, kai tu darai, užtrunka krito jau realiai, jau padarytas. Tai dabar, kadangi kol priekis nesurinktas, į priekį nelabai apsimoka eiti, nes tenais nelabai aišku dar, kur laidai geriau praeis, kai variklis įsistos. Tai geriau galvoju, pirmą pasidarau variklį, užsidedu televizorių tą vadinamą arba kažką, kad pasilaikyti lempas ir tada vedžiojausi elektrą, nes tada gali būti arba eit per vieną pusę ir tada į priekį, bet jei kažką reikia pakeisti televizorių, jau biškai sunkiau, nes laidus pirmą turi atsitraukti. Aišku, atsijungia tie porą fiškių, porą laikiklių ir viskas, arba gali biškai daugiau laidų, bet į vieną pusę, tarkim, viena nueina, kitai lempa į kitą pusę. Tai va, tokie dalykai. Dar kaip matau, šitos durys neuždėtos, čia biškai vietos trūksta, tai galvoju dar tiek to, nelabai svarbu. Spėsiu. Ir man, kas svarbiausia, tai galva kitą kartą grįžimą, nes reikia stabdžių tos pūslės ir reikia, kad panelį užsidėtų. Aš dar tos panelės normaliai neuždėjęs, tai reikėtų tikriausiai sėdynę įsidėti į vidų, kad galėčiau normaliai užsidėti, kur yra rankinis. Tada aš galiu atsivedinėti stabdžius į galą, stabdžių vamzdelius. Į priekį galbūt galėčiau dabar, bet vėl, kol nėra stabdžių pūslės, negaliu vestis normaliai. Arba turiu daryti ant šitos stabdžių pūslės. Tai, kaip sakant, matysim, kas greičiau gausis.